Ypatingai po vieną viešai su palinkėjimais, tai bendras pageidavimas. Kas nori kitaip, galės bet kada padėti, bet dabar yra kiekvienas akmuo vardinis, jisai turi savo linkėjimą čia, išskyrus galbūt didelius, kurie buvo suvežti per talką, prakaituojant ir labai daug išliejant prakaito iš tikrųjų ir darbo įdedant, o tuos, kuriuos jūs atvežėt, juose dvasios labai daug, jie išjausti. Ir čia yra šitam akmenų kalnelį taip pat